Sveiki, čia L2 Gamers Team ir aš toliau tęsiu Grand Theft Auto Liberty City Stories misijas. Na štai ir užėjome pas Donald Love, kuris šiuo metu yra apsistojęs pigios nakvynės namuose. Na štai ir misijos pavadinimas. Stop the Press. Tony, at last! A reporter witnessed us killing Avery. He has photos. Oh, God! I'm finished! Calm down, will you? Where is this reporter? Oh, Tony, you're wonderful! Apparently, he's working on an undercover job at the church on Staunton Island. Get the photos and bury him! Na štai. Ir Donald Love pranešė, kad kažkoks žurnalistas matė mumis, kai mes nužudėm Avery Carrington. Na štai. Ir dabar Donald Love yra sunerimęs, nes jeigu žurnalistas, tai tos nuotraukos gali greit pasklisti. Štai. Ir dabar mes jį sučiupkim kuo greičiau. Štai ir nuvažiuokim į jo dabar esamą vietą, štai prie kažkokios bažnyčios. Štai. Ir greit persikelsim į Staunton Island. Štai galime taip greit nusileisti. Štai. Galbūt truputį sutaupysim kelio ir laiko. Štai. Ir štai čia ta bažnyčia, kurioje štai dabar yra tas žurnalistas. Got some photos of me. Where are they? I don't know what you're talking about. Štai ir jis nenori prisipažinti, tai mes tą reporterį išgąsdinkim. Štai, galim smūgiuoti jam, galim įstaikyti ginklų į jį. No! Come on, you little pussy, give him up. Okay, okay. Na štai, ir mes jį įvarėm į paniką ir jisai galiausiai sutiko. Štai, mums atiduoti tas nuotraukas, na štai. Ir nuvažiuokim į jo tą saugyklą, kur yra jo tos nuotraukas. Na štai. Štai ir mes jau atvažiavom. Here they are. Take them. I didn't get them processed yet. You piece of shit. Štai ir dabar sučiupkim Nedą Burnerį, kuris nori štai dabar pasprūkti nuo mūsų. Na štai. Ir mėginkime jį sugauti. Na štai ir matome, jisai nenorėjo atiduoti nuotraukų, jisai norėjo kažkokiu būdu pasprūkti nuo to nesipriemi, bet jam nepasisekė. Na štai. Ir mes Donald Love išgelbėjom. Štai. Nuo nusikaltimo taip pat ir Tony save išgelbėjo. Na štai. Ir misija įvykdyta. Su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtumėt, kad jums prenumeruotumėt, vertintumėt ir komentuotumėt. Ir laukumėt tada kitos misijos. Iki.